Tai ką tik turėjom labai labai smagų renginį Vilnius 5000, tai bėgimo varžybos, kuriuose susirinko šiais metais labai daug ir aukšto lygio sportininkų, tiek ir iš Lietuvos, tiek ir iš Ukrainos. Turėjome ir mėgėjų bėgimus, ir vaikų, beveik 80 iš tikrųjų vaikų bėgikų susirinko. Tai varžybų idėja ir tikslas ir buvo sujungti vaikų, mėgėjų bei profesionalų bendruomenę ir padaryti šventę ne tik tai jiems, bet ir žiūrovams, kad jie suprastų, kas čia vyksta. Tad manau, kad labai puikiai viskas pavyko, tikiuosi, kad visi išsinešė tik geriausias emocijas.